Vyriški sceniniai baleto kostiumai. Pradėkime nuo 18-19 amžiaus, kur mes labiausiai atpažįstam ir žinom vyrišką baletinį scenos kostiumą kaip aptemptos kelnės ir marškiniai. Dažniausiai užduodamas klausimas, kodėl tos kelnės pas vyrą tokios aptemptos. Ir tai yra, kad išryškintų vyrų raumenis, jų idealias linijas, techniką ir judesių tikslumą. Toliau pagal personažus, pavyzdžiui, spektaklė Žizel vyro kostiumas, valstiečių, liemenė ir kelnės. Romantizmo balete Silfidė Džeimsas dėvi škotišką aprangą. Pavyzdžiui, orientaliniai baletai ten atspindi rytų kultūras. Balete Bajaderė indiškos tematikos, o vat Korsaro spektaklyje Osmanų imperijos kostiumai tai ryškus, spalvoti. Aišku, princo kostiumai. Galime juos matyti Spragtuke, Miegančioji gražuoliai, Gulbių ežere. Tai spindintis, karališki, žėrintis ir puošnūs. Toliau 20 amžius. Neoklasika ir modernizmas. Čia labiausiai išskirtumėm Džordžą Balančiną ir jo minimalizmą. Galima būtų paminėti jo spektaklį Agona. Vyrai šoka paprastais, prigludusiais baltais marškinėliais ir juodom kelnėm. Šiuolaikinis baletas. Vyrų kostiumai daug laisvesni, kelnės platesnės, laisvesnės, įvairiausiai atsiranda marškiniai arba netgi švarkai ir čia galima būtų paminėti baletą Procesas. Vyriški kostiumai tai estetikos, funkcionalumo ir raumenų išryškinimo derinys.